Iš pirmo žvilgsnio visą tai švelniai tariant drąsu. Labai. Ant tavo veido iškart 192 datėlės. Per kelias akimirkas tūkstančiai mikrodūrių. Kam teko darytis įprastą vadinamąją mezoterapijos procedūrą, žino. Ir viena datėlė ne visada pakenčiama, o čia visas volelis. Tačiau neskubėkime įsigasti. Veiksmas kur kas paprastesnis, o rezultatai stulbinami. Izraelio mokslininkai šią procedūrą, kai sukūrė, pavadino stebuklingąją. Ja itin pamėgusios kino žvaigždės Angelina Jolie arba Jennifer Aniston, ko gero tik pritariamai linktelėtų. Odos stangrumui saugoti kol kas nesugalvota nieko veiksmingiau. Tikrai moters rezultatais yra patenkintos. Pastebi odos spalvos pagražėjimą ir taip pat veido kontūrų pagražėjimą, odos stangrumą. Kas išbandė šią procedūrą, įvertino pakankamai gerai. Paslaptis paprasta. Ant specialaus volelio pritvirtintos mažytės vos milimetro ilgio datėlės. Palikdamos tūkstančius mikrodūrių, jos tarsi supykdo odą. Ji bemat sudirgsta, parausta, atveria poras ir giliuosius sluoksnius. O štai tada pats tas specialiems stiprios koncentracijos kokteiliams. Nes pradėsime nuo akių zonos. Kokteilis akimirksniu pasiekia odos gilumą. Ant viršaus dar mes jį stengsimės įvesti. Gamintojai sukūrė kokteilius atskirai akių, lūpų, kaklo ir dekoltės sričiai. Oda nėra visur vienoda. Skiriasi, tarkim, po akių zona yra plonesnė ir jai reikalingos vienos medžiagos. Lūpos vėlgi, kad būtų gražios ir stangros kitų preparatų, dėl to jie išskyrė. Mes sukeliame uždegimą odai, sakykim taip, ir tada jį pradeda intensyviau gaminti kolageną bei elastiną. O kolageno ir elastino pakankama gamyba odoje ir duoda mums stangrią odą. Rekomenduočiau šią procedūrą atlikti toms klientams, kurie nori turėti stangrią, jaunatvišką odą, taip pat nori išnaikinti raukšleles bei, tarkim, randus, kurie nėra labai gilus. Kartais būna, vat, jaunimui tai yra aktualu, randai likę po aknės, jeigu jie jauname amžiuje sirgo aknė ir tiesiog liko postaknės reiškiniai. Su šiuo voleliu taip pat labai galima puikiai palyginti odos paviršių. Procedūrą rekomenduojama atlikti antroje dienos pusėje, nes procedūros metu oda parausta. Tačiau nereikėtų bijoti, kitą dieną galima drąsiai eiti į darbą arba tiesiog planuoti sutikimus, todėl kad kitą dieną praktiškai nieko nesimato ant odos. Todėl nereikėtų bijoti, taip pat skamba grėsmingai, tačiau ši procedūra nėra ir labai skausminga. Tikrai dar nepasitaikė nei vieno atvejo mano darbe, kad moteris neiškęstų šitos procedūros. Poveikis jau juntamas po pirmos procedūros, paprastai kitą dieną, kada praeina uždegimas. Tada jau klientai pastebi, kad yra veido oda lygesnė, siauresnės poros, jeigu kas turi riebią odą. Bet rekomenduojamas procedūrų kursas būtų 5 arba 7 procedūros, 14 dienų bėgyje. Jaunatvės namai laukia visų Vilniuje ir Kaune. Daugiau informacijos internete.